Nu, jung, jung žvaigždė. Mama nelaukia tave? Nu. Labas. Kaip? Iš karto prapuola. Komentuokit, kur važiuoju. Iš karto prapuola tas gebėjimas, žinai, išnekėti kaip visą laiką. Nežinau, kas prasibandom. Vienas. Karvės pienas. O? Prasikošėm per šukas. Wow. Tai aš kiek. Toks Hundenkalas išvaro, Hundenhalas, ar kaip čia Hunde. Čia žvejybinis laivas? Jo, varo, kebra, dakšiai pažvejo. Nespėjom, mes jau. Viskas. Nespėjom, taip norėjom. Ai, tu čia nuvažiavai viskai. Taip, laukėm. Čia mes visą laiką, kaip atvarom, tai čia iki tenai viskas dugnus matosi. Čia jį praleido, ne? O tai kam čia skirtingas aukštis, nesuprantu? Nes matai, čia tai kilnojasi, o tenai jie palaiko vienodą, nes ten jachtos stovi viskas. A, dėl jachtų. Čia žvaigždžių karvuose? Kaip tyliai jinai plaukia. Kaip ant batarkių. Ne, varikliukas. Dar inkristų ir jinai nuplauktų ir nuplauktų. Jūs kaip gyvenantys čia negalvojot nusipirkti transporto priemonę? Labai patogu į Tenerife nuplaukti. Labai, labai patogu, bet aš labai nelabai saugiai ant žemės jaučiuosi vaikščio, dabar nori mane ant vandenio paleisti. Bulvų maišų, kiek prisimėtęs iš šonų. Tie žuvų? Mes su tokiu buvom, Zita? Panašiu. Čiu. O, kur populėta, čia nėra kur. Jo. Kažko trūks. Laimė, kad buvo. Tai mes mokėjom po 70 svarų nuo žmogaus. Už tą malonumą. Bet tik 6 žmonės. O dabar, kiek tau reiktų sumokėti, kad tu plauktai vėl? Na. Daugiau neplauk. Plaukčiau ir mokėdama pati, ne dar? Kita Neringos gimtadienį. Parduoda šitą pastatą, ar girdit? Aina sau. Zitulė. Jo. Dar gražesnis. Susitvarkyčiau. Ir gyvenčiau. Gudišiaus kam išnuomočiau pusėje, kitoj pusėje mes gyventume. Ir tėvai atvažiuotų abiejų, visi karočiai diedukai. Ne, nu negali būti. Geras suoliukas. Pas mus jaunimas suoliukus labai laužydavo, labai tik tuolytui tokie suoliukai. Jau čia man atrodo jaunimas kojas laužydavo.
O, žiūrėk, atsidarė ir varo. Vartininkė. Bet tai kai? Taigi tokie jachta brangiai. Klausyk, Rūta. Ne kaino esmė, bet ką su jie daryti? Ką su jie daryti? Jūra, jau vien kainuoja kokie 100 štukų, ne pavyzdžiui? Pavyzdžiui, kaip ten tokia skryta. Šitos dar tai žinok, kiek nekainuoja. Va ten, nu, tenai Čarlis, ana, matai, tos dviejų stiebų dičkė. Taigi tokios, tai jos iš vis... Va tokios, va tokios, va tai turbūt kainuoja. Va... Šitos vadičkės tokios su stiebais, taigi jos glemba tokios pošakos. Tai kurgi, tu šito, tai jinai ir burinė gali būti, ne? Oho, tai su jie varyt gali aplink pasaulį, karoči. O visli jo. Jis kaip saka. Už kiek jis ją pirko? 2,5 be suparėjusių variklių. Tai ką, gavosi 4 štukos? Švoger, pažiūrėsi įrašę, žinau. Na jo, užsigalvojau. Kokia gėlė, žiūrėkit priekį gražiai. Wow. Deserija, bet balta. Bet balta. O sicelija? Bet jos jau peržydėjo. Kas, dizenterija? Ką tu apie jas galvoji? Japonijos visterija. Dizenterija? Japoniška visterija. Gėlė. Gustu, kai tu čia pirktum namą? Dėl ko abejoji? Vaizdas nelabai patinka. Patinka. Tai ko? Tai kaina nesvarbu. Taugi da daug metų gyventų, uždirbsi bet kokius pinigus. O jei būsi dar žvaigždė, tai tau lengvai užsidirbs. Tu apie pinigus dabar negalvok. Tu tik rinkis, ko nori dabar. Nu, tai ir sakyk, imčiau. Visą gatvę. Aha, tai daryčiau. Nu va. Visą gatvę tikrai. Jis pergalvoja, kiek turi pinigų ir jis taip galvoja. Pakomentuokit, kokios kainos. Net nežinau, žinau, kažkai žiūrėjau prieš kelis metus, tai prasidėjo kainos nuo 700. Turint omeny, kad čia tik tai 2 kambarių daug maž. Ir apartamentai. Tai matai, jie atskyrė šitą ir lygį palaiko vienodą ir viskas. O čia sala tenai ar čia ne? Ne. Bet ten taip pažėlė. Važiuoju į Tesco. Paskambino, varau į Tesco pieną pakelti tiltą. Na irgi. Aha. Tai mes jo važiuosim? Kaip? Įsivaizduoju, kitoj pusėj stovi, kas nors į kalbą įkūdo čia. Ir laukia kiek laiko. Eiktų savo. Nu, bet ir jachtų. Kiek čia 1000 jų? Kas čia atidarys? Čia rimtai vežlys kažką daro. Padarė šitą žlaidą. Vau, kokie moderni. Čia namas. Kaip Sabonį sakė, klausė pas Sabonį kažkada, ar dar vaikų bus. Sako, kaminas dar stovi, bet jau gamykla uždaryta. Tai čia ir tas pats, va, kaip pas Sabonį. Nu, jisai gražioj formoj papasakojo, kas vyksta jo gyvenime. Čia jo žodžiai prieš kokie, kai jo vaikai maži dar buvo, tai prieš kokie 30 metų.
Wow, stadionas. Moderniausias Europoje. Po milenijų steigimo dabar yra principalitis. Dabar principalitis stadionas. Ir tą ir pačią žaidimą. Ir ką dar? Ir čia reikia stadionas. Mama. Tai va, kai buvo tas patvinimas, tai čia iki viršų bundų varė. Iki kokio viršų? Čia va buvo užsemta, kur važiuojam. Čia buvo užsemta? Užsemta, ten visi buvo užsemta. Per viršų ėjo šitą? Tai. Oho. Plaukė gatvė. Čia plaukė gatvė. Taftas atnešė, nes taftas atnešo iš Valio, iš Brekono viską. Taftas, kas tas taftas? Upė. Čia upė tafta? Taft, vadinasi upė, aha, šita. Ir jinai surenka visą vandenį, jinai ateina nuo Brekono. Per visą valį, iš visų kalnų surenka vandenį. Ir kai pas mus tada buvo labai lietinga, lėjo dvi paras, labai daug vandenį. Ta prasme, nu, ten valis tai visai skendo visas. Nu ir net laikė ir čia užteko, nu. Jie čia skęsta, ar kas? Mariakų kepurukės. Čiūžiau. Pačiūžiau net. O su viena ranka. Taip. Pakomentuokit, kas čia per pastatas, kiek laiko statė, kiek kainavo. Ne. Nežinau nieko. Kokios kompanijos pagrindinis rangovas buvo? Riteris. Riteris. Klausyk. Knight, angliškai, ne? Jo, Arūno paklauskite. Arūno. Išmirė nuo korono. Kaip jums kardifas, ponas, patinka, ne? Išmirė žmonės nuo korono. Bet gerai žmonės atvažiuoja. Kardifas patinka. Išmiręs, ne, nuo koronos. Man ir tada netrukdė. Matai, kad... Žmonės puošia. Atvažiuoja žmonės nuo savato. Kai jie vilys. O kokia balerina. Į trasą mergos eina. Atsargiai per kojas nepervažiuokit.
Šitose gatvėse žmogaus gyvybė nereiškia nieko. Pat labiausiai neišgaudyta buvo, ne? Visi bijojo. Tai jie užauga užsigrūdinę. Jau užsigrūdina ir jau tu tada kaip tik gerai auginti tokiam rajone. Jeigu užaugintai savo vaiką, čia jis nieko jau nebijotų. Šiltas, nesušlapsi. Dabar jau tikrai. Savo akim pamatė. Dabar jau užpildė savo svajonę, kad važiavo į Kardifą. Perskaitykit ir išverskit, kas parašyta, prašau. Rūta, nevėjau. Čia yra Velso poetės kažkokie žodžiai. Turbūt. Wikipedia.com definitely paaiškins. Šiandien filme mes pažiūrėsim. Vakare visi kartu. Apie ką? Apie valus. Šiandien filmą vakare rodys. Ši spektaklį vyksta, ne? Čia. O filmai ar tik spektakliai? Tu gustukai, ar tu žinai, labai, kaip labai lietuviškai faina vadinasi Velso žmonės? Labai labai faina salė. Lietuviškai. Valai. Girdėjęs tokį žodį? O ką nana valės, pažiūrėk, trys moterys. Tikrai ne valė. Jo, moterys valė. Oho. Čia tokia špūda. Wow. Gerašam. Rūta, ateik, tavęs visai nebus. Ateik, ateik, ateik. Nu, čia kaip... Apojas. Modeliai. Modeliai. Gustukai, netrukdyk moterim džiaugtis. Tau to nereikia. Duokiam pasidžiaugti kelias minutės tik tai. Visai nieko tavęs nėra. Tu gustuk dabar žiūrėk į jas. Čia va, matai kokios jos laimingos. Gustukai, kai tu užauksi ir jeigu tavo moteris bus liūdna, atvežk ją čia. Jinai va, tu ją pamatysi va tokią. Jinai bus laimingiausia moteris. Jūs atvežat žmoną, kai jinai rėkia? Ne. Kodėl? Man kūdos nepatinka. Aš trukdau, aš palaukit, aš pasitrauksiu, jum džiaugtis netrukdysiu. Neriau, tegu tas būna fonas. Tegu jom tas būna fonas neužstotas. Kuprinė, Danus, žiūrėjai, kai aš buvau ir būsiu gal? Būsiu, čia būsiu, čia vizija, mano kojas, čia target. Ir ilgos tokios, kad jie net netrūkstą, net prailgis. Ant kulnų visai būčiau kaip gazelė. Kaip sakant, Kardifos fontanas stebuklingas. Va kodėl. Va kodėl prie jo visi važiuoja. Ir mes atvažiavom net iš Londono.
Sako, jokių lašinių nėra. Ne, nėra jokių lašinių, visiškai nieko nelikia. Nu, eik! Norėtum? Oi, kaip norėčiau. Davai, pradedam mažiau valgyti čia vasarą. O kam, atvažiuokit daugiau į Gardiną? Su dviračiais? Ne, net nežiūrėkit. Gustukai, tu ten eik, tau kaip sportininkui reikia masės. Nesigadinkit to įvaizdžio dabar. Laimingos ir būtų laimingos. Ieško laimės moterys. O dar saulė, įsivaizduoji koks jisai? Kaip iššviečia. Ai, ten. Man emocija įdomiausia. Man, aš matau iš jūsų akių, kas tenai. Ta vizija. Jūs ją pasiimkit ir ją nusineškit. Kas? Tai mes apvažiavom, parodykite, prašau, gerbiamas vietinį gyventojų. Nu, čia. Pradėjom ten, taip? Čia. Ten, čia kažkur, ne, tarčiau vyru. Tada čia, dabar čia. Dabar mes čia. Dėl žiūrėt, kaip čia reikia. Čia parlamentas? Labai skaidrė politika veda jie. Vien stiklai. Štai matome bažnyčią neįprastoje vietoje, ne miesto centre kaip įprasta. Ogi tai norvegų jūrininkų bažnyčia, kur jie ateidavo pasimels prieš kelionę ar padėkoti Dievui už sėkmingą kelionę sugrįžus. Šiaurės ekspedicijoms šitą skulptūrą iš šitos vietos ir išplaukė 1910 metais prieš 111 metų šį mėnesį. Giedras atsisuko link mūsų.
po žaidimo einam pasimelsti. Norite kažką pakalbėti? Papasakot. Hi. Nu. Kaip čia tau? Senovė. Labai, labai graži. Bažnyčia statybos 1120 metų ir pastatyta ant senovinės keltų bažnyčios pamatų nu, toj vietoj. Įspūdingo grožio. Tai 990 metų? Ne, turbūt ne pagrindinis. Labai graži. Bokštas šitas, nematyti dabar pačio smaigalio, bet... Kokia meilė. Kokia meilė Dievui. Koks atsidavimas architektų, dizainerių, statybininkų, bendruomenės. Kaip graži, kaip grakščiai statė, jos atrodo tokios lengvos, tokios grakščios, nesunkios. Bet iš akmenų, jo. Štai ir išsilaikė šitie metai. Kartą žinėt, nereikia kapsimno bažnyčios. Nu. Kas metai? Aukų nereikia rinkti. Vis ranka ir viskas. Kap neperdažyta normaliai, kap neperdažyta. Gražu pažiūrėti. Ačiū, kad velnė. Jo. Nu, visokius pabaisas statydavo ant kampų, kad tipo atbaidyti velnę. Nu, bet čia toks buvo mąstymas to laiko. Ir visur taip darė, ant visų bažnyčių. Ant švento Pauliaus Londone. Kur karo čia, tik vitražas taip uždėta. Grotas, kad neišdaužyti. Bene smulkas grotas. Panašiai į galinį. Į ką? Neįlipą. Kūnus įsimėdėlis. O čia kaip naujesnis priestatas kažkoks, kaip iš naujesnių akmenų atrodo. Nu galingai. O čia jinai location, dabar čia centras, ar čia pakraštys, kur jinai pastatyta, kaip čia gautųsi. Žiūrėk, kokios durytės žemos. Atrodo, tokia bažnyčia didelė. Gal... Atsarginė. Tai dabar stovi, kaip čia pasakius. Matau, šonė man toli. Šonė, ne centra, tikrai centras, tai toli. Ten kažko tai nuėjame. Ten raudonė. Ten man toli. 800. Ir ten tie priekiai buvo senesni, nes ten 40 buvo. Nu, bet tai kaip juos va išstatydavo? Nu, ką? Apinė problema.
Čia kapinės. Tai matai, pamatai. Bet tai ką jie nupjauti, negali tu virgelių žodžiu? Bet tai jom kiek metų? Tūkstantis. Tūkstantis. Be 80. Medžiai kokį, irgi tūkstančio metų. Šiesi, žiūrėk. Čia tuje. Kankorysis? Nu. Born, died, age of. Ištrinta. Norėjau pasakyti. Kaip įdomiai, tai medžiai atspodyti. Jo. Jo, iš akmens, iš šito limestone'o. Ir iš kalė. O dabar kokią formą išlyjo. Bet jinai būdama net ne ant viršaus kalno. Tai jeigu ją būtų ant kalno pastatę, kaip jinai būtų ta viršūnė, ne? Va kaip valai leidžia savaitgalius, sekmadienius. Po regbio treniruočių. Bet tikrai, nu, nuduobėjai. Visą šito bokšto bičko nebuvo. Oho, atstatė pilnai. Civilizacija ką daro. Pastatyta nuo 1120 ir išstovėjo iki pirmo pasaulinio karo, kol atsirado didesnė civilizacija, bombos, lėktuvai ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip pajėgė ją sugriauti. Ir arko šitai pačiai. Ar žinot, kodėl taip statydavo senovė? Ne, nebuvo saramų. Ai, dėl to? Taip. Nebuvo sarmų. Kitos technologijos neturėjo. Jie darė tai ne dėl grožio. For receiving guests and dining. Wow. Gal ramunėlių ir batų? Tai čia šita statula vadinasi departure, išvykimas, ir labai dviprasmiškai šitie vyrai turėjo išvykti į karą, o galbūt ir visam išvykti ir daugiau niekada negrįžti. Mažas dviratis. Aha. Nu, tu biškį atsargiau. Jo, tau kaip tas. Galvau su gustuko atvarai iš toli. Tėtė peršoks. Įsibėgėjęs. O. Banksis ir pas jūs buvo? Banksis. Žinot, kas yra Banksis? Garsiausias pasaulį grafiti meistras pasaulį. O žinai, kuris gimęs? Bristolį. A,
Ai, tas jo, jo, čia kiekvieną kartą nebuvo. Kur Facebook užmesta, kad po nakties ar vieną namo atsirado. Nupiešta jo piešinys. Aha. Ir kur šito namo kaina pakilo iki 500 tūkstančių. Tikiu, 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 pilnai. Ai, čia tik tai... Tai perkelsim per viršų. Bet tai padaryta įdomi. Čia padaryta, kad nepabėgtų motociklistai. Aaaa. Čia, kad nebėgtų vanduo. Aha. Aha. Bet apie, kai buvo pakelęs, tai jo per viršų. Eik tu. Wow, mano mėgiamiausi kalniniai. Wow, va taip sėdėčiau ir žiūrėčiau. Čia gražioj vietoj būtai per langą savo stebi. Ana kalnai matosi, tikri kalnai, nedebesiniai. Upė, wow, wow. Jūs turbūt čia kas savaitgalį varot. Tai come on, come on, come on. Oho. Kas, kad tu turi jėgos? Ir tave da filmuoja, įsivaizduok. Nu? O jau, iškart jėgų antslūdis. Wow. Čia žaliuoja vanduo šito baseino? Aaaa, čia tie kur... Matsimeni? Žydė vanduo baseinė. Wow. Pensininkų baulininkas, jo. Mūsų vartas laukia. Aišku. Kodėl? Aš jau norėčiau. Bet to bulybė. Atrodo, kai vanduo, nu iš toliau. O dabar nuo kalniuko, ne? Tai čia ta pati trasa. Pasportuoja dar, kad veiksmingiau viską. Aš ne tik ant kojų, bet ir ant rankų. Tiu-tiu.